Šiandieną esu Janys Kastytis iš Klaipėdos. Sužinojau per internetą prieš kokią pusę metų ir niekaip nerasdavau laiko čia atvažiuoti. Jau planavau gal prieš pusmetį. Ir nusprendžiau tikrai vieną kartą ištis. Sumokėjau iš karto pinigus, nes kitaip nebūčiau atvažiavęs. Ir tikrai atvažiavęs labai nustebau. Nes 25 metus kažkur tai net nieko nesimokiau angliškai, man yra 40 metų. Ir per pirmą dieną tai buvo toks kaip šokas didelis, o paskui pagalvau ir iš tikrųjų tiek laiko, kad aš vienoje vietoje nusidėčiau, dar tai man su manim nėra buvę, galiu pasakyti atvirai. Tikrai labai čia kolektyvas geras, dėsto jisai aiškiai, paprasčiau net neįmanoma, tikrai. Nes pats asmeniškai nuėjau, paspaudžiau jam ranką ir pasakiau labai ačiū. Ir žinių tiek sužinau, kad iš tikrųjų netikėjau. Faktiškai, jeigu 3 mėnesius dar aš pasistengsiu ir atvažiuosiu antrą kartą, būtent dabar atvažiuosiu, kada bus prieš naujus metus, aš tikrai kalbėsiu angliškai. Ačiū. Ar rekomenduotumėt? Už dėmesį ką? Ar rekomenduotumėt šiuo mokymu? Rekomenduočiau tikrai. Nereikėsiu rekomenduoti, aš jau mano draugai man skambina ir sako, nes jie netikėjo, kad aš iš tikrųjų tiek įsidėsiu. Tai faktiškai aš jau atvažiuosiu su kokiais 2-3 draugais. Antrą kartą. Ačiū labai.